Dainius Žalimas, Urbonaitė, praleidom, atrodo, keletą Urbonaitės laidų, viskas gerai, bet pažiūrėsim, atrodo, Dainius Žalimą, valandą turiu, čia nežinau, kiek bus, kem 6 minutės, kaip tik į valandą turėčiau tikiuos tilpti su savo reaktu. Tai Dainius Žalimą žiūrėjau jau du kartus, kaip šnekėjau, vieną kartą, atrodo, šnekėjau Laisvės TV, ir ten jis pasirodė man neįtikėtinai nuobodus, bet ten dar gal nebuvo jo ten įtė kampanija ar dar kažką, ir tada žiūrėjom žinių radiją, ten jis pasirodė labai gerai. Ir ten ir daug mano čiatui patiko, kad tipo, o, jis fucking based. Tai didžiausias minusas apie Dainių Žalimą, žinai, kaip pasakoti, kai jisai realiai, nu, jis neturi realiai ypatingų šansų ir jis čia tiesiog savo statusą pasikelti, kad varo į rinkimus, kad į Europos parlamentą patekti. Kas yra fair enough, I guess, nu, čia nieko blogo su to nėra, jis, nu, tvarkoj, žinai, bet jo, paklausysim vis tiek, ką jis čia dabar su Urbonaitė šnekės. O dabar pokalbis su Laisvės partijos keliamų kandidatu Dainiumi Žalimu. Labą dieną. Tai pradėkime. Lyg problemų buvo maža, tai dabar turime dar neišspręstą dilemą ir orę pakabintą klausimą. Rems mus Lenkija, gins mus Lenkija, ekstra atveju arba karinės agresijos atveju ar ne. Kokia jūsų vis dėlto pozicija ir kaip jūs manote, kodėl apskritai atsirado toks ginčas ir kodėl mes jo net nesugebame savo viduje išspręsti. Nes taip ir liko viena pusė, kuri sako, nėra teisinių ribojimų ir viskas gerai, o kita pusė irgi liko prie savo nuostatų, kad vis dėlto yra tam tikros kliūtys, dėl ko mes negalėtume galbūt tikėtis tokios, na, tikrai paramos karinės tuo blogų atveju iš Lenkijos pusės. Kaip jūs tai vertinate ir galų gale, ką jūs kaip prezidentas netgi šitoj situacijoje darytumėte? Aš visų pirma tai vertinu kaip rinkiminį ginčą. Na, tokį rinkimuose specialiai iškeltą, parodant, kad šiuo atveju premjerė neva žino problemą, tada mes visi ją puolam spręsti. O iš tiesų aš manau, kad problemos labai didelės ir nėra, kadangi jau dėl teisinio apribojimo, nu, aš vis dėlto teisininkas, tai leidau savo išsiaiškinti, jų akivaizdžiai nėra, joks Lenkijos įstatymas nedraudžia Lenkijos karių siūsti į bendros gynybos operacijas, kur jinai bebūtų, tai yra ir kitose NATO valstybėse. Aš nežinau, ar tai yra problema be abejo, ir ne vienas mes nežinom NATO gynybos planų turinio, tai iš tiesų pilnai gali būti, kad pagal NATO gynybos planus Lenkai Lietuvoje gal iš viso nebus arba labai minimaliai bus ten, kur yra pasienis, nes tai neturėtų stebint. NATO planuoja tokius dalykus, NATO planuoja atsaką į ginkluotą agresiją ir NATO planuose matyti yra galbūt kitų šalių pajėgos, tokių kaip Vokietijos, kaip mes dabar brigadą turim, tokių kaip Jungtinės Amerikos valstijos, tai Lenkijai galbūt čia kažkoks pagalbinis uždavinys ir tenka. Aš tikrai nespėliosiu, bet net iš tų po to susitikimo, kurie vyko tarp prezidentų ir tarp tų pačių premjerų, tai aš sudariau įspūdį, kad iš tiesų jokių teisinių kliūčių nėra. Kitas dalykas, kad galbūt reikėtų gerinti kariuomenių sąveiką ir taip toliau, tai niekas su to nesiginčia. Tai aš kaip prezidentas tikrai būčiau už efektyvius ir veiksmingus gynybos planus, bet tam reikia žinoti jų tikrai turinį. Tai jeigu ten reikia kažką tobulinti, galbūt reikia, bet tikrai nekalbėkime apie tai, kad Lenkai neturi pareigos ginti Lietuvą, visi turi pareigą pagal Šiaurės Atlanto sutarties 5 straipsnį vienas kitą ginti, bet tas neturėtų būti suprantama kaip chaotiškai. Mes puolam į tą vietą, kur vyksta agresija, iš tiesų tai yra planų klausimas. Prezidentas irgi lygtais kalba, kad tai yra planų klausimas, bet čia šiek tiek disonuoja ir su tuo, ką kalba kariuomenės vadas, jog jokių klausimų apskritai čia nėra, tai yra NATO bendradarbiavimas ir neturi būti čia jokių kalbų apie dvišalį bendradarbiavimą. Kaip tada tai įvertinti, nes vis dėlto, na, yra prezidentas vyriausiasis ginkluotųjų pajėgų vadas. Ir mes čia turime vis dėlto ne visai kalbėjimą unisonu, kaip lyg ir norėtųsi, tai kaip šitą aspektą įvertumėte? Jo, chemtrailai valiaus ašalo. Tai, kad mūsų Lietuvoje, jeigu aš taip pasakyčiau, pastaruoju metu vyksta didžiulė netvarka. Niekas su nieko nesikalba ir dėl to mes turime didžiąją dalį konfliktų dar ir dėl to. Tai aš manau, kad čia šitas rytis grinai tiesiog neišimtis. Ir matyt, kai premjerė vieną klausimą iškelia, tada gauna atkirtį iš prezidento ir matyt bus atvirkščiai. Kariuomenės vadas, aš nežinau, kokia šia vieta užima, bet norint žinoti teisingą atsakymą, iš tiesų reikia žinoti nuo tų planų turinį. Tai dabar turbūt būtų per ankstyva ir neprofesionalu komentuoti, ar ten reikia ką nors tobulinti ar ne. Kadangi kalbam apie Lenkiją ir yra toks niuansas, kad pavyzdžiui Lenkija
Europos vadovų taryboje atstovauja premjeras. Lietuvoje. Karalystės Rusija, gali nueiti pažiūrėti video, ten šiandien iš Seimo posėdžio rytinio iškirpau, kaip jisai mėgino užbeitinti, kad maždaug Seimas pripažintų, kad ten iš tų lėktuvų aukščiau skrendančių chemikalus kažkas pila. Ir jis taip ten mėgino ir iš jo tiesiog išsižvengė ir tiesiog pasodino į vietą ir viskas, nes visi supranta, kad čia dalbajobas tiesiog. Jo, kaip anksčiau iš gražulio žvengė, visi tik jis pradeda šnekėti, dabar blėt iš to ažalo pradeda žvengti tiesiog. Okay. Ten amazing video. Nors Lenkijos prezidentas irgi yra pakankamai stiprus ir renkamas tiesiogiai ir turintis labai nemažai galių, Lietuvoje mes turime kitą situaciją ir jūs esate minėjęs ir pataisykite, jeigu galbūt aš klystu, kad jūs nebūtumėte prieš, jeigu Lietuva Europos vadovų taryboje atstovautų premjeras. Ar jūs tai matote visais atvejais, ar tik tai kažkokiais išskirtiniais, kaip jūs tai įsivaizduotumėte? Aš esu žmogus gerbintis konstituciją. Man tos pagarbos norėtųsi iš visų Respublikos prezidentų ir buvusių prieš tai. Tai aš turiu minį, Gitanas Nausėda šiaip paveldėjo Dalios Grybauskaitės praktiką. Taip. Jis tiesiog užsispyrusiai nenori atiduoti šito įgaliojimo, kuris šiaip mano požiūriu pagal konstituciją jam ir nepriklauso. Tai aš turiu minį, kadangi Europos vadovų tarybos klausimai vis dėlto, na, geras klausimas, Europos Sąjunga čia užsienio politika ar ne. Na, galbūt kas formaliai pažiūrės, galbūt kas nors atrastų pagrindo čia išvelgti užsienio politikos klausimus, bet aš daugiau žiūriu, kad tai yra vidaus rinka ir kiti dalykai ir įvairios struktūrinės reformos. Tai iš esmės aš matau daugiau kaip vyriausybės atsakomybės sfera ir taip ir yra. Tai dėl to visiškai logiška, kad ministras pirmininkas tenai atstovautų. Galbūt, sakau galbūt, kada sprendžiami bendri užsienio ir saugumo politikos klausimai, galbūt būtų logiška ten nuvykti ir prezidentui, kai kurios šalis ir tai praktikuoja. Ir bet čia yra problema, aš jūs truputėlį vat ir noriu dar, kad patikslintume dėl to, kad labai neretai darbo tvarkėje vieno susitikimo metu yra tiek, vadinkime taip, tokie labiau ūkiniai iš tikrųjų klausimai, kad ir paskutinį pažiūrėjus, žemės ūkis, biudžetas, palūkanų mokėjimai, nacionaliniai biudžetai ir panašus dalykai, migracija ir taip toliau. Ten iš užsienio politikos buvo tik tai Ukraina ir kažkiek artimieji rytai. Ką tada daryti? Ne... Na, kaip man patinka, kad tiesiog parašot most obvious dalykus, kur visi žino į četą. Ir tarsi jūs apie kažką kalbat. Pavyzdžiui, dabar kalbam apie Valių ąžalą, kaip jisai kalba apie chemtrailus, nu, ir ten mėgina priversėjimą kažkaip vienai prikreip netyčia, jie susimauti ir paminėti chemtrailus, kai jis galėtų savo auditorijai tupai pasakoti, kaip chemtrailai veikia. Nu, tai yra, kad Seimas pripažino, kad chemtrailai egzistuoja, ar jie ten pila chemikalus. Ir tada komandar kūnas. Šiaip yra toks dalykas, kaip cloud seeding, to be frank. Visų pirma, visi žino. Visų antra, tai visiškai niekom nesusijęs su niekom, apie ką mes kalbam, niekom nesusijęs su chemtrailais. Bet o, tai ir why? Nu, why tokį dalyką parašyti? Aš niekada nesuprasiu. Jau šiandien du kartus tai pasijaučiu. Nu, kam reikia parašyti most obvious dalyką, kur visi belenkiek iškalbėja, internete pilna, į temą, kur realiai vapšė menkai susijus ir to labiau visiškai nesusijęs su to, apie ką mes kalbam. Aš tiesiog... Ne, aš suprantu, kad tai atsakymas, tai visiškai nesusiepia nieką, niekur. Okay, aš tiek žiūriu. Nes mes negalime vienu metu siūsti ir prezidento, ir premjero. Pagal konstituciją prezidentas turi bendradarbiauti su vyriausybe ir su premjeru. Nu, aš manau, mes sutartume. Tikrai nėra tame problemos, nu, jeigu tu nori, nes jeigu aš matau, kad ten iš 10 klausimų 8 priklauso ministro pirmininko kompetencijai, na, tikrai neverta turbūt dėl dviejų likusių klausimų važiuot. Ministras pirmininkas irgi, kad ir kieno jis bebūtų, kokios politinės jėgos, vis dėlto turi įgaliojimus atstovauti valstybę ir aš manau, deramai tai atliktų. Jeigu gražiai kalbantis, kaip ir konstitucija įpareigoja, manau, kad šitie problemai, čia ir daugiau asmenybiniai, asmeninių ambicijų klausimai, kaip mes matome, nes aš nematau tikrai jokių kliučių susitarti ir tai yra mano įsivaizdavimas apie konstituciją. Bent jau kol konstitucinis teismas neišaiškino kitaip, tai aš taip ir daryčiau. Nemažai
kandidatų, pavadinkime taip, dešiniųjų, turbūt kandidatų ir ne tik dešiniųjų, jeigu taip galima sąlygiškai priskirti. Užsienio politikoje mato daug ką irgi gana panašiai, tai yra ir kova iš esmės pagrindinė su Rusija ir apskritai demokratijos stiprinimas bendradarbiaujant su mūsų partneriais ir natūralu, kad ėjimas iš esmės prieš autoritarinius režimus jūsų programoje tai irgi gana neblogai atspindėta, bet mano kitas bus klausimas, ne bendrai ar ne ką jūs čia darytumėte, bet jūsų pirmos dvi iniciatyvos užsienio politikos srityje, jeigu jūs tampate prezidentu. Na, pirmiausia, vienas vidinis klausimas. Tai aš manau, kad iš karto reikia paskirti ambasadorių Lenkijoje ir dar kur betrūktų. Tai... Bet tikėtina iki jūsų atėjimo jau bus. Galbūt. Nes akivaizdu, kad reikia keisti apskritai visą bendravimo kultūrą. O antras dalykas, aš manau, kas yra šiandien svarbiausia. Du dalykai, jeigu užsienio politiką taip, mes kalbam. Būtent apie užsienio politiką. Ne gynybos. Tai pirmas dalykas, tai yra visokeriopa parama Ukrainai, nu, bandyti įtikinti, kad nu, reikia šiandien. O jūs mano dabar to tai nevyksta? Aš manau, kad galbūt per mažai, o kitas dalykas tai yra... Ar galbūt, ar tikrai? Na, tikrai. Šiaip manau, iš Lietuvos pusės tikrai per mažai. Ką konkrečiai jūs padarytumėte? Labai paprastai. Reparacijų klausimo kelimas. Mhm. Tai mes turim begalę užšaldytų Rusijos lėšų. Nu, aš kaip teisininkas, aš manau, vis dėlto galėčiau parodyti tam tikrą iniciatyvą, kad nu, reikia priimti rizikingus sprendimus, nepaisant to, kad be abejo bus teisininkų, kurie bus prieš, bet tuos pinigus reikia atpalaiduoti ir nukreipti Ukrainai. Man atrodo, daugelis problemų savaime išsispręstų. Čia įdomus klausimas ir aš čia visiškai nenusimanau, tai aš paliksiu žmonėms spręs, bet čia yra tas klausimas, kaip Ukrainos, Rusijos užšaldytus ten laivus, jie ten turi ten kruizinius, ten nežinau, ten tos jachtas visokios ten milijardai, žinai. Kaip reikia kažkaip, suteikti tas lėšas, tipo, ukrainiečiams, arba atstatymą, arba ten parmai, tipo, kaip paversta. Ir kiek aš, kiek skaičiau, kiek kalbu apie tai, kad yra du pagrindiniai dalykai. Iš teisinės pusės, ir tada iš, tos gerai, jeigu net galim teisiškai, ar turėtumėm, nes tai gali turėti smarkių, kaip čia, ekonominių pasekmių, kur, tipo, jeigu tu laikai pinigus kažkaip, ar turtą kažkokį, kažkur, tose vakariečios kompanijose, tu negali būti tikras, kad jo tiesiog neužšaldys dėl tavo ten kokios valdžios veiksmų ir paskui netiduos kažkam kitam. Nu ir taip pat taip kristų pasitikėjimas visą tą instituciją ir panašiai. Tai čia kiek aš žinau, du tokie pagrindiniai yra. Dabar jis sako, iš teisinės pusės gal ir galėtų, jaučiu galėtų. Jaučiu visi galėtų kažkaip pritemti ir ten būtų toks neištestuotas, aigės teisinis ground. Beje, jo, aš nežinau, ar iš čia teisingai tą reparacijos žodį panaudojo, man irgi biškiukai užkrito, bet nu, jis klėlį kalbėjo apie tuos suteikimą tų lėšų, tai yra atlaisvinimo ir suteikimą. Kaip čia Ukrainai, bet nežinau, gal 12 irgi gali būti legit, aš neįsivaizduoju, iš tikrųjų, nežinau. Tai čia vat viena iniciatyva, taip, reparacijos. Kita? Taip, be abejo, reparacijos. Kitas dalykas, kuris... Asmenai, botas nedaro nieko YouTube'ai. Mano neveikia mano timeriai, kurios uždėjau, niekas neveikia. Bet vat ištrina žmonės. Už kepsus, bet nieko daugiau nedaro. Aš nežinau, aš viską esu jungęs ten. Haroči. Yra galbūt taip pat toksai daugiau specifinis, bet kuris pradėtas vystyti pastaruoju metu. Mes neužmirškim, kad mes turim dar vieną strateginį tokį, kaip ir priešininkais ir NATO strategijų yra vardintas kaip potenciali grėsmė. Tai mums reikia tęsti toliau sėkmingai ir čia taip pat turi būti aktyvesnis prezidento vaidmuo. Diversifikacija ekonominių prekybos ryšių nusveriant ir atsisakant didesnės priklausomybės nuo Kinijos. Kaip tai padaryti? Paprastai prezidentas turi, mano programoje yra toks punktas, aktyvesnė ekonominė diplomatija. Labas, Karoli. Aktyvesnė yra labai bendra žodis. Taip, aktyvesnė be abejo. Tai yra toliau prezidentas asmeniškai turi prisidėti prie verslo ryšių plėtros su tomis šalimis, su kuriomis mes bent jau grėsmės šaltinių neturėsim. Gerai, ateikime prie gynybos. Jūs kalbate apie tai ir programoje pritariu, tai yra, by the way, kad ne mažiau 3% nuo BVP, o galbūt artėti 3,5 minimum. Bet tuo pačiu jūsų programoje yra ir teiginys, jog tiek produktyvūs verslai, tiek dirbantieji neturėtų būti apkraunami naujais mokesčiais ar jau esančių mokesčių didinimu. Ir kalbate apie vartojimo mokesčių surinkimų gerinimą. Tai pirmas dalykas tada iš kur pinigai ir jeigu jau kalbate apie tą surinkimo gerinimą vartojimo mokesčių, kaip? Tai iš kur, kaip jūs tai padarysite?
Na, viena vertus, jeigu kalbėti realistiškai, ar ne, tai prezidentas čia vienas irgi nelabai ką gali padaryti, jis gali parodyti iniciatyvą, nes mokesčių nustatymas... Sutinkam, bet jūs ir turit ateiti taip, kaip prezidentas su konkrečiu pasiūlymu. Labai paprastai ateinu su konkrečiu pasiūlymu, tikrai reikėtų peržiūrėti visas egzistuojančias, ypač vartojimų mokesčių lengvatas, nes Lietuva tikrai turi nemažai rezervų čia, tiek, na, bent jau pagal tos skaičiavimus, kurie yra man pateikti, tai yra apie 800 milijonų eurų, šiaip yra nesurenkami vien iš PVM, jeigu taip mėgint veiksmingai jį surinkti. Kitose šalyse, pavyzdžiui, Latvijoje ir Estijoje, tas nesurinkimo procentas yra žymiai mažesnis. Tai štai, vat, koks yra rezervas. Tai prezidentas čia gali, aišku, tik tai iniciatyvą parodyti, nes be Seimo čia nieko nepadarysi. O kokia konkrečiai ta iniciatyva, nes mes suprantam, taip, pinigai guli, bet ar jūs žinote, kaip juos paimti? Tai pirmiausia, tai yra prasideda nuo lengvatų nepagristų mažinimų. Kokias konkrečiai lengvatas? Tai yra įvairūs sektoriai, kurie kartais įvardinami kaip gyvulių ūkis, bet iš esmės tai reikėtų kompleksinės peržiūros ir tikrai aš ties to padirbėčiau. Tai... Jūsų partija jums dar nepasufliaravo, kuriuos čia... Dabar žodžiu, nežino dabar dar. Ne, tai aš pradedu nuo PVM, nes tai yra efektyviausiai surinkamas bet mes mokestis. Bet nežinom, kaip efektyviau surinkti jį. Nu, kol kas nematom, ar ne? Tai dėl surinkimo čia yra atskira kalba. Čia yra mokesčio administravimo sritis, kuri, aišku, irgi yra vyriausybės efektyvumo. Tai aš ir klausiu jūsų, kaip, nes jie guli, bet kaip? Tai prasme, ir kokias lengvatas konkrečias panaikinti, ir kaip tą mokestį surinkti efektyviau? Jesus. Lengvatų pas mūsų mokesčių tikrai yra sritį nemažai. Tai mes šitą žinom. Kompleksiškai peržiūrėti. Supratau. Nežino dabar, žodžiu, jis nežino dabar, jis pažiūrėtų ir peržiūrėtų, bet dabar jis nežino, nes jam čia nėra aktualu, nes jis žino, kad prezidentas nebus sakęs. Ar slėptuvės? Jeigu jūs manęs klaustumėt asmeniškai, atsakyčiau, kad slėptuvės, be abejo. Nes čia... Pla, kaip paklausė? Kaip suformavo? Stadionas ar slėptuvės? Jeigu jūs manęs klaustumėt asmeniškai, atsakyčiau, kad slėptuvės, be abejo. Nes čia yra beje dar vienas sritis, kai pradedi galvoti, iš kur paimti gynybai, tai čia ne vien tik tai vartojimo mokesčiai, aš netmetu apskritai beje mokesčio, bet solidaraus mokesčio didinimo idėjos mainais į tai, kad bent jau visuomeniai būtų paaiškinama, kur tie mokesčiai nueis. Ir visuomenė būtų motivuota tai mokėti. Bet akivaizdu, kad tokios išlaidos kaip stadionas, ypač Gerai, man iškilo klausimas. Aš žinau, kaip per akimirką mano mintis nuėjo iki šito scenarijus, gerai. Aš galvojau slėptuvės, tada galvoju, bet, pavyzdžiui, tankė irgi galim pasislėpti, gal geriau tankė. Tada mintis peršoko link eksperimentinės karinės technologijos, pavyzdžiui, gal reikia geriau mūsų į kosmosą investuoti ir, pavyzdžiui, tada raketas į mėnulį nuskris, tada kitą akimirką jau galvoju, gerai, ar įmanoma būtų pastatyti mėnulį į bazę, ne, savo, ir ten padaryti device, kuris, tarkim, galėtų, nu, tarkim, akmenį kokią, ne, paleisti, nu, luitą, tarkim, ne akmenį, bet luitą kokį, projectile. Iš mėnulio į žemę, ane, kad daskristi iki žemės. Ar įmanoma? Greičiausiai įmanoma. Tada, kad tas device'as, nu, tas luitas, koks nors, tarkim, ar įmanoma kažkaip paskaičiuoti ir nusitaikyti, kad pataikytum į Rusiją? Ir kai jis nesudegtų atmosferų ir actually, nu, su savo kinetik galėžnai padarytų žalos. Aš galvoju, ar įmanoma? Čia mano mintis nuėjo iki va tokio klausimo per, nežinau, 10 sekundžių, kiek čia buvo, kai paklausė apie slėptuvės. Tai man dabar įdomu. Ar yra fiziškai neįmanoma šitas? Gali būti labai sunku, bet greičiausiai manoma, nes dabar ten galvoja ir ten eksperimentuoja apie tas kinetinės tipo bombas, tarkim, kur tiesiog paleidė kažką iš satelito, žinai, į žemę, nu, ir ten tipo ta kinetinė jėga, nu, destruktyvi gan būtų. Bet čia kalbam iš mėnulio tipo. Nu, mėnulis ta, nuo mėnulio, kad pabėgtum gravitacijos, nereikia labai daug. Tai greičiausiai manoma, ten netgi su tuo device'u, kur, žinant, kur žemė tą... kur įsuka labai smarkiai ir paleidžia, aš nepamenu, kaip jis vadinęs, tas launch padas, kur dabar eksperimentuoja su jo. Tai gal kažkokio tokio tipo, žinai, bet klausimas, kiek ten nusitaikymas galėtų, nu, nesvarbu, kad ir konvencinė kokia raketa, tipo. Bet, tipo, ar įmanoma tada per tokią stumą nusitaikyti, kad actually Rusija? Jaučiu įmanoma. Tai va, investuojam į šitą, mėnulį bazę turim, ir iš mėnulio galim mėnulio luitų šaudyti Rusiją. Gerai, sorry.
tokiamis aplinkybėmis, kaip jos dabar ruošiamasi daryti, tai aš manau, kad tai yra dar vienas, nesakyčiau, kad tai ką nors labai išgelbės, bet vienas iš rezervų. Jūsų programoje sakoma, kad iki dešimtmečio pabaigos šauliai turėtų turėti 50 tūkstančių narių. Kaip tai pasiekti? Nes akivaizdu, kad neužtenka tik tai finansavimo didinimo. Viena iš priemonių, aišku, yra finansavimo Taip. Didinimas, nes mes žinom, kad su šaulių aprūpinimu buvo didžiulės problemos. Dabar po truputėlį gerėja, tikrai. Bet, tai tada kiek tų tai pinigų reikia viena, ir viena, kaip tai pasiekti? Vienas iš nukreipimo, iš nukreipiančių, beje, ar jūs pastebėjot, kad tikslių paskaičiavimų, kiek šauliam didinti, tai ir nėra. Tai jūs gal turite? Tai reikėtų turėti. Čia finansų ministerija taip pat turėtų turėti, ne vien tik tai aš. Bet tai jūs aš manau, kandidatas kad... ir jūs siūlot šitą, tai Be abejo, aš siūlau. Tai aš siūlau labai aiškiai didinti finansavimą tiek, kiek reikės, už tai aš sakau, kad 3% neriba. Antras dalykas, tiek, kiek reikės, tai turėtų būti paskaičiuojama pagal prioritetus ir Šaulių sąjungos didinimas. Tai yra vienas iš prioritetų. Ir vargu, ar būtų pagrįsta šiandien iš manęs tikėtis labai aiškus kažkokios skaičius. Bet tas skaičius turi būti toks, koks turi būti. Ir beje, kalbant apie mokesčių didinimą specialiai gynybai, tai visuomeniai turėtų būti parodyta, va tiek eis Šaulių sąjungai. Mes šiandien šito skaičiaus tikrai neturim. Aš manau, kad vyriausybė tam yra, kad pirmiausia šito skaičius pateikti. O jūs manote, kad tik tai finansavimas yra tai, kas lemia, o kas dar? Ne, tai be abejo yra motivacija. Visai kitas požiūris į žmogų. Nes nepaslaptis, kad šauliai visą laiką, na, mes dabar kartais išgirstam apie kažkokius antrailius gynybos uždavinių vykdymus. Gynyboje, ypač jeigu mes norim, kad visa visuomenė įsijungtų, negali būti pirmaėlių ir antrailių uždavinių. Aš suprantu, kad karinė ten prasme, taktinė prasme, galbūt taip, bet dažnai tie, kurie vadinamai antrailį vaidmenį atlieka, tokie kaip šauliai, jie realiai priešą ir sustabdo. Iš Ukrainos mes šitą žinom. Taip, bet dėl to aš ir klausiu, nes žiūrėkit, bet man atrodo, kad Šaulių sąjunga ir yra tuo ypatinga, kad ten žmonės net nereikalauja ateidami kažkokių išskirtinių sąlygų, jie patys save finansuoja. Tai dėl to man ir yra klaustukas, ar tikrai finansavimas išspręstų tą klausimą. Ne vien finansavimas. Nes žiūrėkit, dabar yra apie 13 tūkstančių. Be, jums nesusidaro kažkas, nežinau, kaip jums šitą laidą, nežinau, man kažkaip ne weird žiūris. Kažkas ne taip, nežinau, ar Urbonaitė atrodo forsina labai klausimus, kur net nesitikėtumėm dabar, kai jis konkrečiai skaičių pasakys, nu, tipo, čia, nu, jo nieks negali konkrečiai pasakyti. Ar žalimo atsakymai gal tam tikros formos pateikti, ar kažkaip, nežinau, kažkaip labai weird žiūris, tarsi forst, tarsi toks prievartą priešiškumas, nežinau. Jums ne, nežinau. Ar mes iš vis klausimas, nu aišku, kitas klausimas, ar jūs klausotės. Gal čia daugiau spaudžia nei visada, jo, kažkoks toks, nežinau, atrodo, jis nieko nesako labai blogo ar kažką, bet jinai atrodo vis tiek nori spausti, kur gal net nereiktų spausti ir daugiau negu įprastai ir daugiau negu situacija reikalautų, kažkaip, nežinau, toks susidaro vaizdas, nežinau. Tai dabar, jeigu paskutiniais duomenimis, nežinau, gal dar yra naujesnių, bet figuravo toks skaičius, tai iki 50 tūkstančių čia yra labai labai rimta. Dėl to aš ir sakau, kokiu būdu dar galima bus pritraukti tokių žmonių be finansavimo. Ne, tai žiūrėkit, jeigu žmonėm tikrai teks mažiau asmeniškai prisidėti, o aš siekčiau, kad jiem, na, aš siekčiau, tai vėlgi kartu su vyriausybė ir su Seimu čia gali pasiekti. Tai be abejo, kad jeigu jiems visai nereikėtų prisidėti, tai jau būtų vienas iš stimulų. O toliau reikia galvoti apie tam tikrą lengvatų sistemą, be abejo, ir apie karo prievolių visų įskaitimą ir daugelio kitų dalykų, kas iš dalies egzistuoja, bet dažnai tik tai teoriškai. Tai šiaip teritorinė gynyba turėtų būti vienas iš šalies prioritetų ir tai labai akivaizdu, tai Šaulių sąjungų čia pagrindinis varamstis. Be to, no, mes neužmirškime, kad Šaulių sąjunga realiai galėtų žymiai daugiau funkcijų atlikti. Ir tai ir pagalba policijai ir bet jie ir dabar tai atlieka. Bet kiek jų yra? Tai aš dėl to sakau, kad jos reikia plėsti, nes mes turim tokį atvirkštinį procesą. Policijos komisariatai vietose traukiasi, daugelis kitų struktūrų traukiasi. Tai yra vat, puikiausia organizacija, kuri galėtų tą trūkumą kompensuoti. Supratau. Jūs teigiate, jog matote, jog, kad yra paskiriama daug neprofesionalių teisėjų. Ir kadangi tikrai okay. viena iš mano bent jau asmeninių supratimų pagrindinių funkcijų yra ir teisėjų korpuso formavimas. Dėl to ir noriu paklausti, kurios konkrečios dabartinio atrankos modelio, na vadinkime taip, detalės arba
konkretūs etapai turėtų būti keičiami ir kaip. Nes iš esmės jūs kritikuojate atrankos procesą, tai aš ir noriu paklausti, kokie konkretūs taisymai turėtų būti padaryti. Žinot, aš manau, paskutiniu metu tokia paviešinta istorija apie vieną iš teisėjų skirimą, jinai tas visas ydas ir atskleidė. Na, tikrai visuomenėje niekada nebus skaidru ir aišku, kai kandidatas yra paskiriamas su žemesniais balais negu ten kiti potencialūs kandidatai, nors aš pats mačiau, beje, tą teisėjų tarybos posėdį. Aš irgi mačiau, taip. Tai tas kandidatas visai neprastai atrodė, prisipažinkim. Bet man pagrindinė mislė vis dėlto, kaip čia taip yra, balų pakankamai mažai, atrankos komisijos nariai ten vos nevieningai už jį yra balsavę, tuo tarpu yra kiti kandidatai su aukštesniais balais, o atrankos komisijų nariai ten yra, būna ten toks keistas skaičius, 0 iš 5 arba ten panašiai. Tai visų pirma, čia reikėtų gerai išsiaiškinti, kaip čia taip gali įvykti, kad atrankos komisija nepalaiko tų balų įvertinimo. Ir aš manau, pat pagrindinis dalykas, kad vis dėlto tai palieka per daug subjektyvumo, nes ten ką reiškia vertinti motivaciją, ką reiškia vertinti ten kai kuriuos tokius labai abstrakčiai kalbančius kriterijus. Ir čia, žinot, vienareikšmiškai net ir šitos istorijos vertinti negali. Galbūt taip atsitiko, kad tiesiog tą kandidatą išbrukavo ne visai pagristai ir prezidentas gal ir teisingą pasirinkimą padarė, nu, tą aš mačiau. Bet šiaip taip neturėtų būti. Aš manau, vienas dalykas labai paprastai, turėtų būti šalinamas tas va toksai labai abstrakčių kriterijų buvimas, nes jisai va ir sudaro tokį įspūdį ir labai prieštaringai įspūdį. Antras dalykas, kad prezidentas turėtų pats asmeniškai matyti daugiau skirti dėmesio kandidatų pasirengimui. Galbūt čia tas buvo padaryta, bet vienas iš pagrindinių dalykų, tai aš manau, tikrai nemažai turėtų reikšmės, mano atveju bent jau tikrai asmeninis pokalbis apie tai, kaip apskritai teisėjai mato konstituciją, žmogus teises, tiesioginį konstitucijos taikymą, Europos žmogus teisų konvenciją. Toks savotiškas pokalbis, nes tai yra tai, ko aš kartais pasigendu kai kurių teismų sprendimus, ar pernelyg formalus požiūris, nežiūrėjimas į visumą. Tai nutrauksiu šiek tiek. Jūs manote, kad dabartinė atrankos sistema, ji niekaip nepatikrina profesionalumo teisėjų? Man toks įspūdis, kad taip. Ir šitas atvejis, tai manau, tai gerai, manau, tai klausimas tada, kuri vieta jums atrodo nulemianti tą, vadinkime taip, nepakankamą kontrolę? Aš manau, kad tikrai kyla klausimų dėl tų kriterijų, kaip yra suformuluoti. Nežinau, kada baigsis jau. Kandidatai vertinami balai. Greičiausiai liktais, čia paskutinis bus. Čia irgi gali būti nebe subjektyvaus požiūrio, į tai kandidatas kažkam savas ar ne. Bet žiūrėkit, jūs suprantat, kad ten irgi nėra vienose rankose viskas sutelkta, kad kandidatas turi egzaminą, kad yra dar asmeninių kompetencijų vertinimas, kuriam išleidžiama irgi ir biudžeto pinigai, ir ten yra atskira dedamoji, ir dar tik tai po to ateina atrankos komisija. Tai jūs manot, kad čia vis tiek šitie kažkurie etapai net... Aš nežinau, kaip jinai su šituo Vaitkum ar kažko šnekėtų. Man atrodo, nebūtų labai gal tinkama, aš nesu tikras. Man atrodo, labiau užsitrigerintų ir nieko ypatingo net nepadarytų prieš jos. Nežinau. Jinai man neužnešė tokį Bloodsports, kaip pokalbio vedėją, nežinau. O su tais kalbant, aš norėčiau matyti tokį grinai unhinged gerai. Jinai per daug sterili, man atrodo, kad su jie šnekėtų ir būtų įdomu. Bet nežinau, gal ir ne, gal ne. Gal išrašytų vaistų jiems ten labai greitai, nesu tikras šitas spėjimas toks. Gal jinai nustebintų visus, tiesiog, gerai, žiūrim toliau. Net laiko, vadinkime... Nu, be abejo, tai net laiko. Jeigu kandidatas su aukštesniais balais atrankos komisijoje gauna praktiškai neigiamą balsų skaičių, tai kaip taip gali atsitikti? Bet suprantat, kad yra balai, kurie galiausiai labai labai daug ką nulėmė. Tai aš dėl to ir klausiu, nes tada norisi labai konkrečių iniciatyvų, ką jūs padarytumėte. Nes jeigu, tarkim, ar ne...
jūs galvojate, kad jūs padarysite egzaminavimą atskirą. Matot, be abejo, aš nepadarysiu. Tai tada kam visa kita sistema lieka? Viskas yra labai paprasta. Prezidentas atsirenka ir taip kaip yra dabar iš tų kandidatų, kuriuos jam pateikia. Jam pateikia tam tikrą kandidatų sąrašą. Turbūt jau pačius blogiausius tai jau tikrai išeliminuoja. Taip prezidentui yra tam tikra diskrecija matyt įsitikinti, kuris kandidatas jo nuomonė geriausiai eitų vienas ar kitas, nu, žiūrint, kuriam teisme teisėjo pareigas. Bet aš aišku, be abejo, visų atrankos kriterijų taip toliau neperžiūrėsiu. Čia ne visai mano kompetencija. Bet pagrindinis dalykas, vėlgi, mes grįžtam į ten, iš kur iš esmės pradėjom. O tai, ką atskleidė šitas posėdis, tai yra labai akivaizdu, kad teisėjų savivalda turi labai prastus santykius su prezidentu. Nu, ta prasme, tai čia yra tiesiog vienas iš visos srityse tas pats iš esmės. Tai nuo to reikėtų irgi pradėti. To irgi neturėtų būti, nes prezidentas, galbūt, sakau, iš šiuo atveju padarė gerą pasirinkimą, nesugebėta pateikti motyvų, nesugebėta paaiškinti, kaip taip atsitinka, kad žmogus iš eilės galo patenka į... Labai geras jūsų pastebėjimas ir aš čia noriu ir jūsų paklausti. Ar jūs manote, kad būtų logiška įtvirtinti nuostatą, jog prezidentas negalėtų prisidenginėti tik tai savo diskreciją ir pasirinkdamas ne pirmą pagal balus kandidatą, ne antrą, privalėtų motyvuoti teisėjų tarybai, kodėl jo toks pasirinkimas? Žinot, aš net nežinau, ar jie tikrai reikia įtvirtinti, nes jinai ir taip plaukia iš konstitucijos. Tai prezidentas, kol kas kuris... tai negalioja, žiūrėkit, tai dėl to aš ir klausiu apie įtvirtinimą. Man galiotų, bet aš tikrai neturėčiau prieš, kad kas nors ir aiškiai tai rašytų. Aš manau, daugelis dalykų tai išspręstų savaime. Kartais yra natūralu, galbūt, kad išsiskiria požiūriai teismų savivaldos ir prezidento. Bet jeigu prezidento atstovas, nors galėtų ir pats prezidentas, paaiškintų. Na, pavyzdžiui, atvirai kalbant, šitas žmogus pasirodė labiau kvalifikuotas, nes taip. Jis geriau paaiškino tą ir aną. Tai aš manau, kad tai savaime nuimtų daugelį įtampų. Nes dabar tos įtampos labai labai rasti. Čia man labai daug vaibų iš pirmo interviu. Beje, prisimenu, kai aš kaip prieš šitą pasakiau, žiūrėjom pirmą Tapino laido ir buvo žiauriai nuobodu. Žiūrėjom antrą, žinių radiją, jis buvo based. Dabar žiūrime, čia yra žiauriai fucking nuobodu. I can barely stay alive čia klausantis. Tipo, kol vienas tas klausimas apie teisėjus, jeigu jis buvo visai įdomus, nu ir jis jo šiur pasakė, čia jau jos rytis visiškai, bet... O, dievai, kaip nuobodu. Stiprios, bet jos yra visose srityse. Aš atkreipiu dėmesį, su dabartinė prezidentūra mes šitą problemą turim tiek gynyboje, tiek užsienio politikoje. Klausimas, kur mes neturim. Žiūrėkit, o gal reikėtų truputėlį depolitizuoti kai kuriuos dalykus, kalbant apie tą pačią teisėjų atrankos procesą, nes dabar atranką skelbia prezidentūra, ne nacionalinė teismų administracija. Ir jūs, aišku, ir savo programoje kritikuojate, taip, kad net 10% vietų yra neužpildyta. Gal vertėtų depolitizuoti ir taip išspręsti šitą klausimą. Nes tada, kai mes paliekam daugą vienose rankose, tai mes visada rizikuojam, kad paskui tai bus valdoma, vadinkime taip, nebūtinai profesionalių rankų. Tai vat aš dėl to ir klausiu. Tai žinot, aš kartais galvoju, kad teisėjai turėtų bijoti tokio prezidento, kuris yra pakankamai kirštingas, nes mes žinom ir kai kurių atšalimo atveju iki šiol besitėsiančių, tai turėtų bijoti iš esmės apskritai priminėti sprendimus netinkančius prezidentui, nes ką gali žinot, kaip atsilieps tavo karjerai. Tai aš šiaip ko gero ir pritarčiau. Aš apie tai specialiai negalvojau, prisipažinsiu, bet vieną dalyką, kurį reikia šalinti ir iš tų darbų, kuriuos aš atėjęs padaryčiau, na tikrai kuo greičiau reikia užpildyti teisėjų vietas. Nu, mes matom, kad yra eilė, yra dešimtis žmonių. Taip, žiūrėkit, jūs tikrai ir savo programoje nemažai skiriate vietos viešosioms politikoms, tai yra ne tik užsienio ir saugumo politikai, gynybos, bet ir švietimas, sveikata, okay, irgi prestižinė mokytojo profesija, bet mes žinom, kad čia prezidento galios yra gerokai ribotos. Galvoju, ar jūs ten tikrai neišsiplėtėte per dėlyg daug, bet dėl to aš klausiu labai paprastai. Jūsų pirmos dvi įstatymų iniciatyvos, nes jūs nelabai turite kitų variantų, bet turite įstatymų iniciatyvos teisę. Jūsų pirmos dvi įstatymų iniciatyvos ne užsienio ir gynybos politikos klausimais, o kitais klausimais. Nu, labai paprastai, aš apie tai nekartą jau minėjau, tai matyt tikrai tektų teikti iš naujo arba paskatinti Seimo priimti normalų civilinės sąjungos arba civilinės partnerystės įstatymą. Tai šitą klausimą mes net ir tarptautinį įvaizdžio prasme privalom susitvarkyti.
O kitas dalykas, aš manau, kad reikėtų, bet aš dabar čia konkrečios iniciatyvos tikrai neturiu, nes tikrai būtų neprofesionalu dabar paimti ir išdėstyti viską už vyriausybę. Tai yra tiesiog tai, ką tenka matyti sveikatos apsaugos srityje ir važinėjant po regionus. Tikrai reikėtų stabilizuoti padėtį sveikatos sektoriuje, nes ir eilės per didelės, bet ir netgi ligoninėse, ligoninių pertvarkos tikslai pasidaro toli gražu nebeaiškus. Tai matyt, aš svarstyčiau apie tokią iniciatyvą, bet... Kaip tu tą padarytum, čia būtų irgi įdomu. Kurį pažįstam. Nelabai čia ką padarysi. Už tai tenai programai labai aiškiai parašyta, prezidentas privalo būti telkiantis autoritetas, teikiantis iniciatyvas ir siekiantis, kad jos būtų realizuotas kartu su vyriausybe. Jūsų citata, aš manau, kad Lietuva tikrai nusipelnė tokio prezidento, kuris ištikimai laikosi konstitucijos, pirmiausia sako taip, kaip yra, ir žada tai, ką gali padaryti. Aš manau, nei Vėgėlė, nei Šimonytė šių savybių neturi. Kadangi jūsų pagrindinė konkurentė Šimonytė, tai aš ir norėčiau paklausti, kokiais konkrečiais veiksmais ir pasakytai žodžiais, ji nesilaikė konstitucijos, žadėjo tai, ko negali, ir sakė, tai nėra iš tikrųjų. Konkrečiai aš turiu pagrindo nusivilti apskritai ją kaip lyderę, nes tai, ką mes matome dabar na šalyje, beje, kai ministrai tarpusavį nesišneka. Tai čia mes sutinkam, bet aš kalbu apie šitus dalykus. Ne, tai žiūrėkit, aš tikrai puikiausiai prisimenu, kadangi jūs žinot mane kaip tokia nuseklų konstitucijos gynėja ir kritika tų, kurie pažeidžia žmogaus teises. Tai dauguma įstatymų, kurie buvo vėliau konstitucinio teismo pripažinti prieštaraujančiais konstitucijai, na, kad ir pavyzdžiui, dėl užsieniečių teisinės padėties, mes žinom, kad ten viskas buvo neįtin gerai. Aš ir pradžių sakiau, kad prieštarauja konstitucijai. Tai štai vienas iš pavyzdžių. Žaidžiama ir beje labai atvirai, žinant visą mano kritiką, bet vis dėlto buvo vis tiek sąmoningai pasukta to keliu, kad buvo priiminėjami. Okay, čia yra gan retas, man atrodo, įvykis, kai padaro tokį wild statementą, kur atrodytų, nu, gal hiperbolizavo ar kažką ir tada paprašai gerai, gali konkretų pavyzdį, bet aš vakar, kai kalbėjau su to Rolandu, buvo momentas, kai aš ilgą laiką stengiausi kai konkretų pavyzdį pasakyti savo teiginį ir gal galiai paaiškėjai, kad jis neturi jokio konkretaus pavyzdžio, jis tiesiog negali to teiginio sakyti, bet Žalimas turėjo konkretų pavyzdį. Iš karto ir realiai turėjo konkretų pavyzdį, kad apgintų, kodėl jisai gali taip sakyti ir okay, fair enough, I guess. Antikonstituciniai įstatymai. Tai čia vienas dalykas. O šiaip apskritai, tai nespindi pagarbą teisės viršenybei, kad ir tos paskutinės kalbos apie... Mes turi daugiau pavyzdžių. Apribojimus Lenkijoje ir taip. Okay. Man kelia bejonių dėl profesionalumo arba tarkim taip galbūt čia išduoda tam tikrą nuovargį, kas natūraliai irgi kartais atsitinka. Supratau, ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū. Gan greit baigęs. Aš iš vis reakcinau šitą video, aš tiesiog... Ai, čia tik 20 minučių video, aš netaip pažiūrėjau šitą laiką, aš galvojau, kai jis 50 minučių, tai ten bus, nes, tai yra kem 5 minutės, kad, bet aš ne nuo pradžių pradėjau žiūrėti, okay. Tada mes galim dabaigti tą video iš breakthrough, bet čia, tipo, jo, neblogai sakinėja Žalimas, tipo, ten, kur atsakė, kai kuriuos klausimus jis tiesiog neatsakė, nu, nes ten klausė labai konkrečiaus dabar skaičiaus, nu, aš kažin ar galvočiau, nu, kad mes turėtumėm tikėtis, kai jis dabar pateiks. Patiks tokius konkrečius skaičius ar kažką apie teisės, aišku, išmano, tipo, ir bet iš šitą klausimą galutinį, tai gan normaliai atsakė, labai konkrečiai pasakė, kodėl. Damn. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminį.